patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi įsijungę mūsų pokalbių laidą. Šiandien studijoje Giedrius Sakalauskas. Labas, Giedriu. Sveikas, Liudai. Aš mūsų eterį pavadinau penktos kolonos plytos, nes man atrodo, kad yra geras laikas, na, prezidento rinkimų kampanijos šiokios tokios įvykiai, pasisakymai, apskritai visas informacinis laukas pakalbėti apie tai, ką mes, na, vartojam, kartais net nepagalvojam, kas tai yra, bet, na, žinoma, kad atėję iš senų laikų buvo toksai Ispanijos pilietinio karo veikėjas generolas Emilio Mola, kuris žygiuodamas keturiomis grupėmis kolonomis, reiškia, į Madridą, turėjo dar planą B, penktą koloną, kaip jisai pats sakė, Madride belaukiančią, reiškia, ir iš esmės jį pasiteisino tie laukinti ateinančiųjų, kažko priminanti mūsų laikus. Kolona padarė savo darbą, padėjo visiems kitiem ir galų galę Madridas krito, o Frankas ilgam atėjo valdyti valstybės. Giedrius Sakalauskas yra vienas vyriausių ir geriausiai žinomų Lietuvos elfų, taip pat pilietinio atsparumo centro RES publikai kūrėjas ir vadovas. Ir žmogus, kuris Facebook'e kovoja karus, dažnai yra užblokuojamas, grįžta, vėl dingsta. Bet tavo moto tam puslapyje yra garsi citata apie tai, kad tai, ko reikia blogai, tai, kad geri žmonės nieko nedarytų. Tai, man atrodo, tu esi tas žmogus, kuris darai, kad to blogio būtų mažiau. Visgi, mano pirmas klausimas yra, kaip tu matai tuos, kurie daro kažką kitą. Pavyzdžiui, na, ponas, kuris buvo apkaltintas sulaužius konstituciją ir labai gudriai išsisukęs, išėjęs iš Seimo Žemaitaitis, pavyzdžiui. Kur tu padėtum savo lentynoje visų, na, vertybių ir apskritai įvykių Lietuvoje? Žemiau nebūna, padėčiau tenai, apačioj. Nesakysiu, padariui kompanijoje, ko gero, nevartojim iš tų žodžiai, bet savo šitai privardinu. Gerai, bet yra ir kitų, tarkim, Vaitkus, Vėgėlė, kažkoks yra visgi, na, demokratijos klestėjimo triumfas, ar visgi čia kažkas tokio kito, ar mes turėtume nekreipdėmėsio į juos ir sakyti, na, tai žmonės turi nuomonę, ne, reikės jo taikstytis. Nu, čia toks ne vienareišmis dalykas, aš sakyčiau, švienos vis tai yra laisvės kaina, ar ne, mes kovojame už laisvą Lietuvą, kurioje už savo nuomonę, už savo užsakytas mintis nesodintų į kalėjimą ar neuždarytų į psichiatrinę ligoninę. Tai čia yra laisvės kaina. Bet iš kitos pusės, aišku, tai yra turi pasverti. Aš manau, kad demokratija, laisva šalis, turi gintis prieš atvirai, prieš ją dirbančių žmonės. Tai mes turim surasti tą balansą. Būtent todėl šiandien esi studijai tu, ne koks nors pareigūnas, kuris ten iš karto pradėtų gintis trūkumų įstatymų ten arba kažkokių netinkamų straipsnių nebuvimų. Visgi visuomenės požiūris į tuos, ką galima būtų pavadinti tiesiog jokingais bepročiais. Ar yra sezonai kokie nors valstybės gyvenime, kad juos galima kreipti dėmesio mažiau arba daugiau, ir kur link veda tavo manimų tokie vat, na, pabepročiavimai apskritai? Na, aš manau, kad tai yra gana pastovus dalykas, tas kiekis, kaip tu jį vadini bepročiai, aš gal pasakyčiau vatnikai, kuris yra toksai žargonas. Tačiau yra, vis tik tai tame galima įžiūrėti kažkokią tai ranką, kuri gana profesionaliai nukreipia reikiamų laiku, suaktyvina. Nesu aš spec tarnybos, neturiu kokių tai įrodymų ir sakyti, bet vis tiek nuo 14 metų kaunėsi su šitais brūdais ir tu matai, kai reikia, jie yra suaktyvinami. Tai yra tipiškas didžiojo kaimyno modus operandi, kuris ieško bet kokį momentą visuomenėje, kur galima žmonės kiršinti. Kaip tau atrodo, na, garsusis violetinis skandalas, čia buvo grinai mūsų visuomenės pikžaizdės, ar padėjo jam vystytis kas nors? Garliava turbinė. Aš esu užtikrintas, kad padėjo. Nežinau kiek ir kaip, bet užtikrintas, kad padėjo. Tai yra mūsų vidinės problemos. Yra. Pas mus daugiausia tos išnaudojimas vidinės problemos ir kodėl geigo, kodėl neišnaudoti. Tu pakankamai intensyviai jos žiūri, matai, man atrodo, kad tarkim, ta
visur esančių ir nebaudžiamų pedofilų linija, jinai nėra kažkas unikalaus Lietuvai, ar ne? Turbūt yra metodičkos vadinamosios arba patarimai, ką daryti tam tikru atveju, jeigu reikėtų kažkur timtelt, kad žmonės susijaudintų labai ir pultų kažką, tai na, klibinti savo šalyje. Liudai atsakėjai, tu uždavėjai klausimą ir atsakėjai, būtent taip yra, būtent taip. Būtent yra budinti tema visam pasaulyje, kai reikia, jinai ištraukiama, kai reikia, jinai kažką. Bet aš tai darau prielaidą, aš nelyginau ten kur nors Bulgarijoje arba ten kokie nors Vengrijoje. Aš irgi darau prielaidą, aš kategoriškai nieko negaliu teikti, aš neturiu kokios studijos atnešti tau padėti, va, pavartyti, pamatysi. Na gerai, bet konkrečiau pažiūrėtumėm temos, kurios jos erzina, tarkim, kas tau atrodo labiausiai tokio, nu, kas ar trigerina, kaip sako žmonės, kai kurie, vat, kada jie aktyvuojasi, į ką jie reaguoja tie žmonės. Nu, matai, jeigu strategiškai kalbant, ar ne, tai apskritai, aš manau, kad juos nervina, kad Lietuva beprotiškai sėkminga šalis, ar ne, juos nervina, kad Lietuva yra NATO šalis. Jos nervina, kad Lietuva yra Europos Sąjunga, už tai jie ir pasakoja, Lietuva yra žlugęs projektas, žlugusiam projektą Europos Sąjunga ir kuria yra okupavęs NATO. Ne, bet tie taktiniai dalykai, nu pažiūrėk dabar, aš tik tai truputį nustebęs esu, kad dėl šaudmenų gamyklos Baisogaloj vis tik tai nėra labai užkeltas, žinai, vėlgi, liaudės per EU protestas. Nes ten nu, labai sunku, nes vis tik 400 hektarų, aš manau, ten tokie logistiniai dalykai labai sudėtingi yra. Na, bet jeigu pažiūrėtume mūsų didvyrius, tarkim, pokario kovotai, kuo čia dabar, reiškia, blogai, prie kurio čia priskirtum prie sėkmės, nu, bet čia lyg ir nesėkmės, čia yra istorijos neigimo, turbūt kažkokia dalis, ne? Tepti ten dažais nuolat arba ten daužyti jų paminklus, bareljefus. Liūtai, žiūrėk, yra toks dalykas, kurį mes turėtume įvertinti, ne, iš kur jų yra. Jų yra stribų vaikai niekur nedingo. Ne? Lietuva po antro pasaulinio karo grubiai neteko apie kokį 370 tūkstančių šviesiausių žmonių. Emigracija, Sibiras, 25 tūkstančiai žuvė miškuose. Ne? Kas buvo tuo metu didvyris? Tai buvo proletaras su vaifbiteriu, ar ne, toks chamas ir visa kita. Nu, dalis žmonių gyveno iš to. Dalis, jiegi nepabėgo visi. Stribaigi niekur nedingo. Paskelbus atkūrus nepriklausomybę, jie niekur nedingo. Jie toliau savo vaikam aiškino, žinai, o tu žinai, vat kai kolokiai buvo, lygiai kol Landsbergis nesugriovė, koks nuostabus gyvenimas. Jie yra tarp mūsų. Yra tarp mūsų. Jam yra įsitikinimas, kad dabar blogai yra. Tai taip tariant, genofondas, kuris per 40 metų taip lengvai neišsiplauna, na, tu iki 40 dar reikia paėjėti truputį, ne, pagal Biblijos... Aš manau, kad dalis visam laikui yra. Čia nereikia būti naiviem, kad visi 100% būsime, žinai, už tą pačią kryptimį. Ir tai yra normalu. Yra. Bet tai, ką tu sakai, reiškia, kad tai nėra na, apmokami vatnikai, jie tiesiog turi pažiūros tokias, ne, kurios joms nesutampa su didžiosios dalies žmonių Lietuvoje požiūrėje. Taip, Liudai, savo veikloje mes stebėjome, kai buvo galima buvo matyti IP adresus, ta prasme, komentarus stebint po portalais, tai turiu nuvilti arba pradžiuginti, prigožino trolių fabriką Lietuvoje nedirbo. Ta prasme, arba mes per maži, matyti ekonominį dalykį, paskaičiavus, kad čia nėra prasmės, čia yra geroji pusė, ne, liūdnoji pusė, kad visą laiką užteko savų naudingų idiotų. Savinaudingi idiotai tame tarpe ir sėdintis Airijoje, Britanijoje, kurie ypatingai nekenčia Lietuvos kažkodėl. Bet kaip čia tas suveikia galvoj, tu bandė, kad nors suvokti, nes žinai, nu, pasakyti, kad čia viskas durnius, viskas baigti. Bet kaip žmogus iš vienos jaunos kapitalistinės valstybės persikė į Airiją, tarkim, ar kokią Ispaniją, arba Jungtinė karalystė, ir jisai žiūri į čia, jisai tenai gyvena, ir jis toliau nekenčia to kapitalizmo, reiškia, nors pats yra jos raktelis, ar ne, kaip jam čia susiklosto viskas. Ne iš Rusijos, ne, nebėga Rusija ten dirbti, kažkur nevažiuoja. Jo, čia labai geras pastebėjimas yra, jo, į Rusiją kažkodėl tai nebėga, ne. To paties Ivanovo, ar ne? Tu pagalvoji, kodėl tu nenori savo gimtoje Rusijoje? Čia kitas skraudės, Sodino, Romanauskas ir kiti. Jo, jis įspyrės visom keturiom čia laikosi, čia geriau gyventi. Daugelis tu nekentėjai ir mano galo tiesiog nevykėliai yra. Aš manau, va, tas dar dalykas yra. Ne vien gili ideologija, bet... Va tas nevirkiliškumas man iš ties, va čia galbūt... Aš gal neteisus, bet aš spėjau. Na, žinai, nu, tarkim, mes čia vykėlė, jie nevykėlė, bet iš tikrųjų, jeigu taip pasižiūrėtumėm, visiems buvo starto pozicija panašia, ne, mes kartu irgi mokėmės tarptautinių santykių institutas, kai jis tik atvėrė duris, tenai buvo jauna karta, iš kurios vienas kursiokų, beje, sėdi kalėjime, Algirdas Paleckis, iš kaip jį galima truputį vėliau, bet iš esmės, nepritapus pavadinti visos valstybės feilų, fiasko, tai, kas tau atsitiko, ar ne?
ten prekyvai metalais kokiais, arba ten kažkokiai stumdyjai, kažkokias, tai reiškia, na, aferas ir paskui tau, vat, nepasisekė ir dabar tu esi arba prasigėręs generolas, arba žlugęs leidėjas ir tu esi toks nelaimingas ir tu sakai, čia viskas yra šrudas, o vat, ten yra gerai. Ne, man taip kažkaip dėliojasi pagal viską. Ne, tu labai jau aukštai imi tos jau labai tokius aukštus, to tokius, bet yra daug žmonių, kurie gal nenorėjo mokytis, gal jie, nu, jie jaučiasi nuskriausti. Tai yra pakankamai žmogiškai ir pakankamai suprantama yra. Tik tai, kad žinai, visą gerklį visą laiką rėkti, sėdint airį, kad žinai, va, Lietuvoje, tai Lietuva šudina, aš ten nepridavau, čia aš esu kažkas, nors iš tikrųjų tai ko gero žuvis skuti ir ištėti ten didiesi didelių mokytojų. Nu, tokia juvelyrė, kurios vardo neminim, reiškia, ten kažką lik ir pasiekos buvo pietų Europos šalyje, dabar grįžta, kažką čia misija turi ar kažkas panašaus, ko gero, kad... Nu, įdomu yra, nu, tai šiaip, tai jeigu jau Lietuva tokia nevykis, tai ko jie grįžti? Nu, čia likimo vardas Lietuva. Yra kita tema, kuri jos tikrai užaktyvina ir aš netgi stebiuosi, kaip tai pradėjo lysti, ne, nu, karui tebe vykstant ir vykstant visiems tiems baisumams ukrainiečiai. Reiškia, ir jų pritapimas prie nu, buvusios jų dominijos LDK, ar ne, nu, mes juos iškeistom rankom priėmėm, daugelis jų yra pritapę, mokosi lietuviškai ir dirba, netgi kūrė darbo vietas, nes neužimtumo tarnybą pasidalino istoriją apie tai, kaip moteris, reiškia, nemokėdama lietuvių kalbos, nieko apie kultūrą nežinodama įsteigė įmonę ir dabar darbina lietuvius ir pasipylė komentarai visose įmanose vietose, kad čia yra, nu, savus maždaug palikom, o čia šituos vat perjūnus ir aš tada, kokie čia skersviai dvelkė, iš kur čia, bet tokie pasižiūrėjau, tie profiliai, nu, nebotiniai, ten iš tikrųjų tie žmonės, kurie nenori matyti net ukrainiečių, reiškia, Lietuvoje. Tai kaip tau atrodo, kas čia, ar čia diriguoja, padeda, ar jie skaito galbūt ten tos kanalus kokius nors, kad jie tą... Ai, čia kombinacija, kas dabar labai madinga, čia hybridinis dalykas. Hybridinis yra deninė meilė, nuoskauda, dar kažkur pasiskaito, kur ne yra patikimi šaltiniai. Yra. Bet tu nematai kitimo, kad pradžioj karo taip nebuvo, pradžioj dar čia kažkaip lik ir taip, nu, lik ir išgastis buvo, sutrikimas, o dabar jau toks, tipo, čia nusibodam. Bet aš manau, kad tai yra, nu, vienas iš didžio kaimyno tikslų yra, ir kaip galima labiau kiršinti, ir pasirinkti ukrainiečiai, kadangi ta tema skausminga yra, ir ji, nu, ir bandoma visom išgalėm kišti, nu, va, žiūrėkite iš jūsų darbą atima, va, žiūrėkite, jie lietuviškai nekalba, tas kišama, kai kuriem mažiau žmonėm su, taip sakant, ne tiek išvystytų kritinių mąstymų, ir atrodo, kad čia, va, tas ir yra sprendimas, va privažiavo dabar. Brangiom. Mašinom dar. Jo dar pakišamos, kad jie tenai perka brangiausias mašinas ir vis. Tikriausiai yra tokių atvejų, visokių gi yra, ar ne? Bet kai padaroma, kaip žinai, pavyzdžiui, būtent taip ir yra. Kaip tau atrodo tas judesys iš Ukrainos ateinantis, kad vyrai, kurie dabar jau turėtų būti pašaukti ir jie kažkur kitur atsidūrė, na ir Lietuva viena iš tų šalių, kurie yra tokių žmonių, reiškia, ir jie kažką tai čia, nu, to šaukiamo amžiaus. Kas atsitiktų, jeigu mes čia pradėtume juos registruoti, deportuoti į Ukrainą ar dar kažkaip padaryti jiems gyvenimą nebemėlą? Čia būtų klaida mūsų, ar visgi taip reikia daryti? Aš čia būčiau kategorijos, aš manau, kad mes, jeigu ukrainiečiai paprašytų, su sąlyga, jeigu Ukraina oficialiai paprašytų, mes turėtume padėti. Mes turime padėti europinės teisės rėmuose, tu esi pilietis, tu privalai ginti savo pilį, savo šalį Ukrainą. Paminėjai vieną tą raktinį žodį Baisiogalą, bet iki jos dar buvo kitų garsių žodžių ir aš noriu trumpai apie tą reiškinį pasikalbėti. Darbėnai, žygaičiai buvo visokie, vat, Via Baltica dabar čia mitingas. Ja, šiandien. Kas čia yra? Ar mes kaip, na, bendruomenė, ar mūsų atstovai išrinkti valdžią tokie arogantiški, kad jie nebenori kalbėtis ir net nebando tiem durniam, ką būtės aiškinti, ar apskritai su jais reikia kalbėti, ar įmanoma perkalbėti, kaip matai tą situaciją? Yra čia keli aspektai. Visų pirma, tai yra žmogiška, ar ne, tu gyveni, tai bažiai Baisiogalai, prie tavęs 400 hektarų pievų, ganusi karvutės, atsiprašau, staiga atsiras gamykla, kuri potencialiai gali sprogti. Nu, natūralu, ar ne, kad tu to nenori, ne? Tai visiškai natūralu. Bet aš manau, daugeliu atveju yra taip pastumėme, kad čia liaudis nenori. Bet trečias dalykas yra, kur aš manau labai svarbus, tai yra politinios valios nebuvimas. Sakykime, imant žygaičius, ar ne? Nu,
tuometinė valdžia su Butkevičium prieš akin nepadarė visko, kad tai būtų. Nebuvo jokio sprendimo. Ai, gerai. Nu ir viskas. Tai principė daugiau buvo problema su neturėjimas politinės valios valdžios, nei iš tikrųjų tas masiškas liaudės protestas. Ir čia tokia įvairialypė problema, bet nu, visų pirma, politinė valia, kas irgi, ką tu irgi paminėjai, tai yra dialogas, išaiškinti, kalbėtis, nebijot kalbėtis ir galų galę daryti sprendimą, kuris yra svarbus valstybei. Kad neatsiskirtų, tarkim, nu, ėjimas į tikslą, kad suvoktų žmogus, kad nu, jam galų galia bus kažkokia nauda, ne iš to, kad jo aplinkoje atsiras gamykla, kelias, geležinkelio atšaka ir nu, aš neturiu atsakymą iš klausimą pats ir dėl to ir klausinėjau visų iš tiesų, ar turim tokių ekspertų, kurie tai padarytų, kad jie paskui sakytų, taigi aš visą laiką taip ir sakiau, taigi čia labai faina būtų, nes aš kiek mačiau siužetų, tai yra įpykusi minė prie savivaldybės, gana priešiškai nusiteikęs meras, kuris sako, čia užsakymas politinis, bet nepaaiškina kieno, ir reksniai minioje, su kuriais, akivaizdžiai, nieks nu, net nebandė dirbti, arba, kitaip tariant, jokio tokio grassroots lobizmo nėra padaryta. Ir vat, man tas yra neramu, iš tikrųjų, dėl tos, aš penktąją koloną vadinu net nebūtinai žmonės, kurie kažko laukia, bet tie, kurie lieka nuo šalino svarbių nuo procesų valstybėje, kurie galėtų būti jos šalininkai, kad ir kokia jų tautybė, rasė arba lytis būtų, ir jie tarsi vat, paliekami toliau tose vat, šalikelėse. Ir man tai atrodo truputį pavojinga. Nu, tie, kurie palikami šalikėlėse, ko gero juos ir reikia palikti, kur tu matai, tai čia dabar jau ir šitai baisogalą jau vėlgi pasirodė atlėkė ir tas, kas lėkštutis, ar kaip ten jau. Nu, tai... Jau jisai jau tenai yra, o ką tu su juo šnekėsi? Jisai tau iš pusakės ir aiškins ir viskas. Kad va, aš teisus. Aš manau, va, tas dalykas, kad yra, kad juos... Su jais nieko nepadarysi. Jie kiekvieną variant, įdomu, ar jie lėks dabar dėl panduso uždaryto oro uoste, aiškinti, kad čia ne, čia Lietuvai blogai yra, kaip mes gyvensim. Sunko migruoti. Jo. Tai šiandien šita tema irgi yra. Bet vėlgi yra, ten inžinerinis dalykas. Ta pandusą turi uždaryti, nes turi prijungti naują korpusą, ne? Ir nieks nepaaiškina šito, pasako, mes uždarome. Tada atsiranda inžinerijos žinovų, influencerių, kad va, žinai, man nepatogu bus įskristi ir kaip jie nepagalvoja. Nu, tai yra, visada tai yra toks kompleksinis dalykas, bet aš manau, sakau, man pastaraisiais metais trūksta lyderystės, ne? Politinės lyderys. Lyderiai pradeda atsisukinėti, o kokius bus, o kaip jie pažiūrės, ar ne? Nepatiks tikriausiai, jeigu pakelsime mes PVM 2%, batonas pabrangs 5 centais, manęs gali neišrinkti į Seimą. Palaukime kito Seimą, jisai priims biudžetą krašto apsaugai. Ta prasme, nu, toks įtarimas yra. Nu, taip matosi. Jo, ir ateina žmonės su to va, dar stipresniu šito imperatyvu, kad, nu, taigi žmonės, reikia, nu, paklauskim, ką jie mano ir tegu jie suformuoja. Man tas pasitarkime yra, ne, nu, nieko durniau gyvenime, nu, pasitarkime, nu, Žinai, geriausiai turbūt ta tema yra pasakęs, nors ne politinė, toksai Fordas, kuris gamino, reiškia, mašinas jis sakė, jeigu aš būčiau klausęs žmonių, ko jie nori, tai mes būtumėm gaminę greitesnius arklius, iš tikrųjų. Taip. Tai iš esmės, va, tas pasitarimas, tai kas ko nori, tai keletą tų veikėjų paminėjom, bet, na, sėdi Paleckis, mielasis fronto atstovas, sėdi žmogus pravardė celofanas, bet kitis jau čia, vat, grįžta lago. Ar Lietuvos valstybė ką nors galėtų čia daryti kitaip, ar tiesiog tai yra taip menka ir taip nereikšminga, kad nereiktų kreipdėmėsi apskritai? Aš manau, kad Lietuvos valstybė daro. Mes, kaip pilietiniai aktyvistai, norime, kad viskas būtų greičiau. Bet tu ir aš norim, kad būtų greičiau, nes tai yra labai akivaizdu, ar ne? Jeigu tu akivaizdžiai dergi Lietuvą, tai tikriausiai nesi tu pas didžiausias, reiškia, prietelis. Bet vėlgi tai yra teisinė pusė, ten reikia gigi surinkti informaciją, viskas teisiniai dalykai, kad teisme praeitų, tai tiesa kažkur per vidurį yra. Negalėčiau pasakyti, kad Lietuvos valstybė nieko nedaro, jinai daro. Juolab, kad dažniausiai aš jau kiek mačiau, ta veikla, kurie jie kaltina visą kitą pasaulį, susijusi su jų pačių asmeniniais veikimais ir jie yra nuseklus, neigdami bet kokia tvarka. Ten dažnai būna tik tai galimi kokie nors baudžiamieji pažeidimai, bet ir dar administraciniai visokie skolos, sukčiavimai ar ne, turbūt net ir buvęs ministras toksai čia, vat su Algiu Ramanausku, čia bando kažką. Šitas susiekimo ministras buvo. Na, vidaus jis, reikalų. Jisai formanavusi buvo vidaus reikalų. Kažkai galvoja, kad, okei, klydau. Arba nuteisti, arba išvengė bausmės, tai galbūt galima būtų pažiūrėti jų tą veiklą, ką jie ten iš tikrųjų daro ir konkrečiau
truputį prikirpti. Aš manau, kad tai daroma. Mm. Tik sakau, aišku, mes norime, kad būtų greičiau, bet man negaliu sakyti, Lietuvos valstybė yra bedantė, negalinti apginti demokratijos. Dirbama. O kaip yra su žydų istorija Lietuvoje? Aš turiu menį, ne apskritai visą istoriją, mes neturim laiko tam aptarti, bet kiek vat to žemaitaitiško antisemitizmo, kas čia buvo, čia anomalija, ar čia visgi tau atrodo irgi, kad dėsningas dalykas, kai yra vat, panaudojama ta tokia mažuma, kuri paprastai yra pažeidžiama ir jos pažeidimai teisių veda į daug blogesnius dalykus paprastai valstybėje? Nu, aš čia būsiu, kaip čia pasakyti, būsiu liūdnas, ar ne? Aš manau, kad žemaitaitis labai tiksliai ir aiškiai taikė į tą sluoksnį, kuriame antisemitizmas yra labai organiškas. Ar ne? Va čia aš liūdžiu, kad pažiūriu 4 nuošimčiai pagal paskutinės apklausas. Gal aš klystu, gal pasikeitė. Ar ne, remia žemaitaitį. Tai reiškia, yra remiai. Tai žiūrėk, yra 4% Vaitkaus, 4 žemaitaitį, jūsų 8. Gal jie ten kažkiek tai persidengia. Reiškia, mes turim tų juodą šimtininkų, kurie tiki, kad žydai visko kalti, kas apmaudu. Deja, ko gero ir visam pasaulyje tas sluoksnis egzistuoja, tik tai tie, kad kiek jam leidžiama pasireikšti. Tu pastebi, kad tai, kas va čia testuojama kol kas ir nelabai, nu gerai, 8%, bet kai kur, na, tiesiog žandikulis atsidaro, matant, tarkim, JAF universitetų reiškinius, kaip tu tą matai visą, kur sako, mes lik ir už Palestiną, bet iš tikrųjų kai kur ten jie atvirai už Hamas. Kas ten yra atsitikę ir iš kur demokratijos lopšyje, kurią laikėme Ameriką, kuri tarsi gina visas mažumas iki paskutinio kraujo lašo, tampa tokiu, nu, trečio reiko tokiu, kažkokia tai repeticija, jeigu tai pažiūrėtum, ką jie ten šaukia ir ką jie nori daryti. Ne, aš negaliu, aš nesu tikrai tame ekspertas, tik tai galiu, žinai, kiek vizualiai, nes jeigu tu irgi pastebėjai per žinių laidas, tai kas transliuoja visas tie kalbėtojai per reportažuose, nu, tai yra... Iš Palestinos atvykę studentai, jie tampa nuomenės lyderiais. Matyt, pusę Holivudo tenai sulindė, žinau. Susan Sarandon, dar viena kita aktorė, kaip ten jos pavardė, tokia blondinė, nebeatsimenu, vaidino Ragana filme apie Narnijos kronikas, reiškia, Tilda Swindon, man atrodo, jeigu neklystu. Vienu žodžiu, jie tenai pakankamai rimtai neriešė ir aš galvoju, kas žmonės jūsų galvose darosi, kodėl jūs taip keistai matote tą istoriją. Matai, gal čia irgi vėlgi yra žmogiškas paaiškinimas, tas jaunatviškas maksimalizmas, kova už tiesą, bet vat to, žinai, to sluoksnių, tų revoliucionierių pasinaudoja sumanus Palestinos propagandistai. Ne, jie sako, va čia yra neteisybė, va čia rodote, žinai, jų propaganda dirba puikiai, rodo masės tūkstančiai žuvusių, kurie paskui atsikelia iš poskraičių ir nueina. Ne? Propaganda dirba, sėja į tam tikrą dirvą. Tai. Tu esi tas žmogus, kuris Lietuvoje atradęs vienas skandalingiausių radinių ir tai tapo tarptautinė tokia suminusio ženklą aišku sensacija, būtent tie žydų kapų akmenys, kurie buvo sumūryti į elektros pastotį. Ir atsimenu, dar buvo daromas sužetas, aš žaidėt prie stovim kalbint. Kaip tau atrodo, mes šitą puslapį esam užvertę, savo išsiaiškinę, kas ten buvo, ar dar yra namų darbų, apskritai su savo praeitim ir savo, na, tokiu palikimu. Visada tų darbų bus, visą laiką. Tai nėra, aš negaliu sakyti, kad Lietuva yra amžiams kalta už dalyvavimą žydų genocide, bet tą kainą reikia mokėti. Tu atrodo toksai tvirtas savo įsitikinimas ir veikloje, bet viskas nuo kažkokio prasidėjo. Kada tai buvo ir apskritai kaip tau dabar atrodo tas kelias nuėtas, ar iš viso su troliais užgaisi reikia kovoti, ar čia yra daugiau iš įpročio darbas? Nu kaip iš įpročio, iš įpročio? Ne, tai yra, aš darau to, ką tikiu. Šventai tikiu, tai prasidėjo prieš 10 metų, tai prasidėjo 14 metais, kai ir prasidėjo karas Ukraina. Karas neprasidėjo prieš 2 metus, jis prasidėjo prieš 10 metų, ar ne, tai buvo atvira agresija. O viską, ką mes, kai visi juokiasi iš Vytauto Landsbergio, kad jisai sakė, kad mes sulauksime, galim sulaukti karo, ar ne, nu... Tai dabar jau nebesijokiam, ar ne? Tai dabar jau ir svarstom 3 ar 4 nuošimčiai turime skirti krašto apsaugai.
Aš senai sakiau, kad Lietuva turi būti kaip Izraelis. Kitaip negali būti, ar ne? Pasienyje. Bet negali būti, tai niekad tūkstantį metų nesikeitė, ar ne? Tas didelis darinys, net naciją nepavadinčiau, tai imperinis darinys, jisai visą laiką tik tai savo ekspansiją ir buvo gyvas. Tai vienintelis kelias, kiekvienas vyras ar moteris turi būti pasiruošęs Lietuvoje kaip ir Izraelyje ginti tėvinę. Kito kelio nėra. Ir jeigu, tą galėjom anksčiau daryti. Ir jeigu tai yra kelias, kurio mes turėtume eiti, kaip tu manai, kokiam kilometrį mes jau esame, jeigu iš viso 100 kilometrų būtų? Nežinau, mes dabar labai pajudėję esame. Tai yra labai gerai, labai džiaugiuosi, labai nepaprastai džiaugiuosi Vokiečių brigada, nepaprastai džiaugiuosi Rheinmetall investicija, apskritai didžiuosi Lietuvą. Tai prasme, mes esam sveika tauta, mes kalbame, žinai, apie tuos, kaip tu be pavadinsi juos, tą mažytę mažumą, kurie iš tikrųjų tai, kaip sako, pagados nedaro, ne? Iš tikrųjų, aš ir kalbu ne tik apie mažytę mažumą, bet aš kalbu apie procesus, kurie galėtų ją sumažinti, neutralizuoti arba padidinti. Mes kalbame antropologiškai, aš bandau suvokti procesus, dėl kurių dalis visuomenės narių lieka pasirenka kitokį būvį. Ir ne tik kaip suverenai tokį labiau pasyvų, tarkim, kažkokį tenai tokį padumojusi, bet tokį proaktyvų, nes mes, kaip tu ir sakai, turim darinį šalia, kuris... Ko gero, 40-ais suaktyvino kažkurią dalį, ne? Be jokių dvejonių. Lygiai pritaikyti tos pačius principus ir atėjus dabar ir netgi pasižiūrėjus matosi, kas tenai eitų stavėlę, o reiškia, o kas vartus atkeltų. Ir visgi, ką tu šiaip dabar darai? Aš kaip suprantu, daug keliauji į Aziją, važiuoji, kas per veiklą? Ar tai yra konferencijos, ar tai yra internete darbas? Kaip, iš ko tai susideda? Kiekvieną dieną darbas, kiekvieną dieną. Dabar didžiausias projektas, prie kurio dirbu, tai yra Telegram kanalas, vadinasi For Freedom. Jisai yra kartu darome su broliais ukrainiečiais, tai yra rusakalbis Telegram kanalas, kur mes dedame naujienas, stengiamės būti objektyvus. Tai nėra, kad mes nesakome mirtis Maskolė, mes dedam informaciją rusų kalba, kas vyksta Ukrainoje, pasaulyje, Rusijoje. Ir tai yra kiekvieną dieną, be išeiginių, be atostogų, be nieko, nuo 7 iki 11, mes pasidalinę pamainomis ir ariam šitą dirvą. Nesame naivus, kad va, rusakalbiai ar rusai, mes pasiekėm, rusus matom iš tam tikrų statistinių parametrų, kad pasiekėm. Mes nesame naivus, kad jiem paskaitys va, For Freedom, kitą dieną nueis ir nuvers Putiną. Tai ilgas ir nelengvas darbas. O kaip jūs matuojat savo veiklos sėkmę arba nesėkmės? Labai paprasti parametrai. Tai yra, kaip didėja mūsų skaitytojų skaičius. Mes ilgai svarstėme, ar atidaryti komentarų sekciją. Draugai iš Ukrainos, iš Inforno Palmo, kurie aršus kovotai yra nuo 14 metų, sakė, netidarykite, jūs užpuls. Bet mūsų neužpuolė, mes turime apie trečdalį neigiamų komentarų, bet yra gyva ir tu tikrai tada jauti ką tu darai. O Lietuvoje veiklos tau nebereikia, atrodo, vystyti, ne? Kažkokios į tą pusę, nes čia hygienos pakankamai daug. Tai yra atsiradę profesionaliai dirbančių tos rytyje. Prieš 10 metų tai viską reikia. Tai bankinimas vis dabar yra įsivystę profesionalai, yra ir šauliuose, yra nekinetinės pajėgos, ir savanoriuose išaugo profesionalai tos ryties. Ne? Visi daro viską. O jūs ieško darbuotojų jums ten, jeigu prireiktų, kurie turėtų rašyti arba ten kreiptis? Ar jūs ne. Viską turit? Ką? Mes turim. Viską turit. Taip. O kaip tu apibūdintum savo pažiūrus, Giedriu? Ar tu esi nacionalistas, ar tu esi kas? Aš esu patriotas. O kuo jis skiriasi nuo nacionalistų? Lietuvos patriotų gali būti žydas, rusas, kas nori. Tadžikas, kas nori. To šalies patriotas, o nacionalistas, kai iškelt vieną naciją prieš kitą, nemanau, ar yra teisingai. Buvimas lietuvių nereiškia, kad tu esi jau geresnis. Mes turime ir tą lietuvių tokio šūdo, kur žinai. Tą sunku kartais užsiniečiam, aiškiai, nes iškart klausia, kaip čia rusų mažuma. Sakau, mūsų rusų mažuma yra nuostabi ir daugelis jų yra tiesiog. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.